va tokie lietuviai vienokie, lietuviai vienokie. Mus pavergti bandžiusios tautos mums tiek laiko kalė į galvas, kad esame prastesni už juos, jog dar šiandien silpnumo akimirką mes palūžtame ir tuo patikime. Praradusio Tajaus Websterio, Markelas Johnsonas suranda Culpepperį, pastarojo metimas iš toli yra taiklus. Rezultatas lygus. O driblingo, tai Websteris iš toli. Diskusijos tada kitas reikalas. Kauno Žalgiris jau antras sykį dalyvina. Tiksliau dovanoja kamuolį varžovams arba Speruškė. Skučias buvo pakeistas, kadangi išsidirbo antrą pražangą. Jaulanovas dar kartą įveikia. Žaisti iš tiesių šeimininkams. Lekavičius kabina kamuolį Luvernui. Čia prašoka. Karolis Guščikas, jeigu savo nepasitaiso, Arnas Peručka, klumpantis ant parketo, dovanojantis kamuolį Žalgiriui ir stebi. Čia štai toks dviejų žaidėjų susidūrimas. Ir taip tikrai neįtikėtinas. Pratybus, būtent kalbant apie tas problemas, su kuriomis susiduria pieno žvaigždžių. Pertraukos pieno žvaigždėms pavyktų sumažinti tą deficitą iki vienženklio, jie galėtų visai geros nuotaikos keliauti į rūpinę. Sakykimas ginamaisiais, 2-2 ir labai lengvi sekundės. Markelas Johnsonas meta ir pataiko Markelas Johnsonas. Bet šį ketvirtį vieno taško skirtumų laimi pieno žvaigždės ar laiminėjo iki štai šio. Marius Žygimantas Skučas ir galbūt Dainius Šalenga. Marekas Blaževičius iš viršaus. Glūdytis. Atmestas kamuolys Peručkai, Arnas Peručka. Iš tos krepšininkai yra nominalūs gynėjai. Komanda vis viena klysta atlikdama perdavimą, o čia neklysta. Nilsas Gifajus. Žvelgiant į tai, kokiamis pajėgomis šiandien disponuoja Dainius Šalenga. Paulius Petrilevičius. Gražiai labai žemai kamuolį. Geras buvo Culpepperio perdavimas, gražiai iškišo kamuolį, tačiau čia Culpepperis pramiega. Websteris turi erdvės, ėjo į pagalbą Peručka ir tas atsitraukimas tik akimis ir jį pagerinti. Nu, Kasilionis iš toli, bravo! Sveikinimai ir pagerinti. Visą mačą išsėdėjus solo pakilti ir smeigti tritaškį. 102, 83.